Mano vardas Asta, studijuoju Danijoje, Vievio University College, studijuoju Marketing Management, rinkodaros vadybą, trečias semestras, antri metai. Asta, ar kaip tau sekėsi kalbėti angliškai? Gerai, aš lingvistė, man gerai sekėsi su kalbom, tai atvažiavau, jokių problemų nebuvo. Tai kaip ten su transportu? Su transportu važiuoju su dviračiu, visur kur reikia, visur nuveš. Yra tokie nedideli, rausvi miesto dviračiai. Ir dažniausiai prie muziejų ar prie traukinių stoties būna vietos, kur jei nei vidų, paprašai raktą, tau duoda. Viskas. Nemokamai gali važinėti maždaug 1-2 dienas. Kaip studentai daro, niekam nepasakokit, bet važiuoja 2 savaitės arba ilgiau, kol juos tiesiog pasiema pats miestas. Gerai, ačiū, niekam nepasakosi. Gal Asta, tu turi čia savo ofisą? Kaip ir turiu. Skaitasi mano renginių komandos, bet daugiausiai aš naudoju ir iš renginių komandos, kur turime 15 žmonių. Tai 2 žmonės turim aksesą, aš ir mano pavaduotojai. Bet esi kečiausia Lietuva čia? Kaip čia pasakys? Čia šiaip yra mūsų ofisas. Tikėkime, kad kas nors yra namuose, tada įleis. Man atrodo, yra. Jį muziką groja. Čia yra tavo ofisas. Hi. So, dar viena lietuvaitė irgi. Labai malonu. Sveiki. Mano vardas Vitorija, aš studijuoju marketingo vadybą Vijoj, Danijoj, Horsense. Pirmas semestras, labai džiaugiuosi savo studijų programa, projektų metas, dirbam iki išnaktų, kaip matote. So, šiandien turime renginį, iki pat vakto sėdėme, organizuojam, ruošiamės. Treasure Hunt yra kaip orientacinės varžybos su savyje, suvesti paskutinį lobį. Komandos registruojasi po 4 ir, žodžiu, veiksmas vyksta taip, kad nuo vietos iki vietos jie turi spręsti užuominą. Taip, ir galiausiai vyksta greičio varžybos, kuri komanda greičiausiai vykdo visas užduotis arba per valandą 20 minučių. Ta gauna pagrindinį prizą, kurio dabar jau išnešėme iš tenais. Kas pagrindinis prizas? Kas pagrindinis prizas? Nu kas kas? Kaip čia visą laiką vėjai būna, jeigu koks nors renginys, tai mes dovanojam alų komandoms, taurę dovanojam, medalius dovanojam, šodžiu.